galbūt bandyti sugriauti tuos planus, kuriuos turi savo nusistatęs Kauno Stumbras. Būtent ir yra šiandieną namuose rungtyniaujantis Utenos Utenis. Utenis yra pozicija. Šio žaidimu Mindaugas Čepas galbūt pajauti kažkokį tai skausmą. Lukas Artimavičius ir negali žaisti Grigaravičius, bet susitvarko su šia ataka Aleksandravičius ir Liausas. Čia Nelis Mačiulis. Dabar dar vienas prarastas kamuolys. Mykolas Krasnovskis, reikia labai greitai aišku įsijungti šiam žaidėjui į žaidimą. Vėlgi turbūt nesitikėjo tokio tikslių smūgių Darius Kazubovičius, nors vėlgi tai galbūt buvo labiau bandymas smūgiuoti negu toks jau užtikrintas smūgis. O štai čia dabar smūgiuoja ir ilgai laiko kamuolį, po to randa artimiausią komandos draugą. Bandymas sužaisti. Ir vėl daug erdvių, ir vėl jeigu dabar Mykolas Krasnovskis būtų įmetęs valą savo gynybą. Čia perskaito Tračinskio sumanimą Dapkus, o Tračinskis Dapkus ilgas perdamas netiklus. Utenis perima kamuolį ir gali pradėti savo ataką. Dombrauskis randa Krasnovskį, šis Ilja Tračinskiui nemažomis pajėgomis į priekį. Ne ataka tęsis. Dombrauskis dar kartą su Mykolu Krasnovskiu, visiškai laisvi vidurio saugai aikštės viduryje, ir kol kas atrodo, kad Stumbro žaidėjai pametė žaidimo tempą, pametė savo žmonės. Bandyti žaisti taip, kaip žaidėjai gali, kol kas Stumbras tikrai netoks. Kol kas antrai pridėjo Ilja Tračinskis, čia vados aikštelėje Rimkevičius. Bet jau tarp kelių žaidėjų jų kamuolį išlaikyti nepavyksta. Tračinskis pradeda tą gebėjo Giedrius Kvedaras, kaip ir prieš beveik savaitę Vilniuje, taip ir šiandieną čia Utenoje. Žaidžiantis tikrai puikias rungtynes, nors ir įvarčių praleidžia, bet nors Artūras Rimkevičius su Utenio komanda. Pavelas Liausas vartas, vidurio gynėjų pora yra Julius Aleksandravičius ir Mantas besiginantis prieš Grigaravičių, kairiajame krašte Jurijus Fliakas aikštės viduryje. Pradėjo rungtynės trys vidurio saugai, tai yra Lukasis ir taip pat aikštės viduryje žaidė, galbūt dviese daugiau, turbūt žaidė Tomas Dombrauskis ir Mykolas Krasnovskis žais turbūt pakankamai stipriai išreikštais atraminiais saugais, jiems penkiais saugais. O dabar jau be jokios abejonės matosi, kad tenis bando žaisti turbūt labiau gynybinį futbolą. Stumbras gražina intrigą į šias rungtynes, ir ties mano žodis, ties tai žodis, kai norėjau pasakyti, kad Uteniui mušti du arba netgi tris bus labai sudėtinga, nes tai yra komanda gerai mokanti dengti savo vartų saugumą, bet ties tai žodis, greitai tie mano žodžiai, galima sakyti, tampa nieko verti, nes Artūras Rimkevičius polėjas sugeba išnirti šiek tiek, galbūt sekundės dalimi iš poginėjo ir pelnyti svarbu, beigios abejonės svarbu Stumbrų įvartį. Čia aišku, kad aukštai pakalta Martino Dapkus koja, tą fiksuoja Jūris Paškovskis ir Martinas Dapkus iš karto atsiprašo. O čia Kazubavičius tarp trijų žaidėjų, išlaiko kamuolį, perduoda į Mykolui Krasnovskiui, šis jungia iš karto tą patį Kazubavičių į atakas. Napkauskas dabar jau varto, bet jis išlieka Utenio komandos dispozicijoje. Fliakas žaidžia atgal ir Utenis nusprendžia ilgiau palaikyti kamuolį. Krasnovskis klysta.
bet jo klaida taiso Friedrichas ir mat akivaizdį teisėjo klaida, nors, na, aišku, ji nėra tokia grubi, nu, vėlgi. Sakampinis Miklos Krasnovskis turi labai geras smūgį, šį kartą prisitaikyti nepavyksta, šaunas tai nebuvo prastas ir šio perdavimo laukia. Stumbro kapitonas ir rezultatyviausias žaidėjas, nors kapitonas šis ką ir nutraukė. Bet kokį bandymą ją pradėti. Laimėjo vakar Žalgirį, po 61 tašką vis dar turi abi komandos, Atlantas ir Suduva, bet dabar jau rungtynės rezervė turi Marijampolės Suduva ir jeigu šiandieną į... Na, čia Mastenica jau savoje stichijoje, nors ir tarp dviejų žmonių, bet puikiai išlaiko kamuolį, Kozubovičius, Mykolas Krasnovskis į dešinę, Turčinskas čia visiškai laisvas, baudos aikštelė ir Ščiakas su Čerkausku kovoja, nei vienas nelaimišio kamuolio, jis atsiduria pas Mastenica, Povilui Krasnovskui, Mykolui Krasnovskui kamuolio, šansus turi Stumbras, Klaudijus Upstas, greitas ir techniškas žaidėjas, jo klaidinami įdysiai, po to bandymą surasti komandos draugą, bet ten Mykolas Krasnovskis išsivalas Jurijų Virščiak. Nabraskis greitai sužaidžia su Krasnovskis. Nemažas čia Stumbro pajėgos ir galbūt teniui nederėtų jau trumpinti, bet puikiai ramiai žaidžiau tenis. Krasnovskis čia stoja į kovą, bet slystelėdavo ar tiesiog pamesdavo koordinaciją pamatyti tą suvokti sunku. O dabar Lietarčinskis yra keičiamas ir vietoje jo Valentinas kokį keitimą visgi atliks Stumbras. Ilgai užtruko ta procedūra, buvo įsijausias nuo klaidos. O čia Krasnovskis puikiai sužaidžia, švengė kontaktus su žaidėjų Mastenica. O dabar gan didelė atskirtis tarp Utenio komandų žaidėjai, reikėtų sumažinti tarpus tarp grandžių. Gynėjai labai žemai, tai tarp puolėjai labai aukštai, aikštės viduryje buvo na, vos vienas žaidėjas, dabar šiek tiek papildoma ir galime sakyti, dar Monika šiek tiek susijungia to vieno epizodo. Iš esmės neblogai tvarkosi su Rimkevičiumi. Dažnai Rimkevičius šiuose rungtynėse patenka ir į nuošalės pastus. Na, bet aišku, išjungti šį žaidėją visų 90. Perdavimas link aikštėje pasirodžiusio. Visiškai nesenai klaido Janonio. Čia kova. Stumbra aikštės pusėje. Mykolas Krasnovskis ten nenuleidžia rankų ir užspaudžia Stumbro gynėjus. Labai neblogai čia grumėsi Mykolas Krasnovskis ir atrodėsi, kad kamuolį jau beveik buvo pavykę iškrapstyti, bet po to na, visgi pavyksta tai padaryti Uteniui. Ir Mykolas Krasnovskis gali prisimti laurus, jis buvo tas žmogus, kuris pradėjo sakykime šį spaudimą, o po to pražanga atsijų nesusikalbėjimo, prarastos koncentracijos ir visą tai pasibaigė įvarčių į Stumbro komandos vartus. Ir šiame epizode Martinas Zaleckis traukė kamuolį vienas į priekį, jį praranda. Ir šansas su Teniui. Liks aikštelė, o dabar palieka aikštelė 27-asis Utenio komandos numeris Jurijus Virščiakas ir vietoje jo 7-asis Linas Savastas. Randa čia kamuolį Stumbras nedėkingoje savo pozicijoje ir čia Mykolas Krasnovskis galbūt ir neblogai viską daro. Turas Rimkevičius sugražino intrigą, galbūt galės sugražinti dar ir dabar. Na ir po to Mantas Fridrikas 27 rungtynių minutę. Pelnė tiesiog nuostabus pirmasis lietimas. Lieka jau šiek tiek mažiau nei 6. Kiek dar turi bandymų išsigelbėti šis rungtynis į Stumbras. Čia Mastenica labai neblogai buvo sumas ant žingsnio pagauti savo priešininkas. Mastenica prižiūrinti gynėja
šiuo atveju konkrečiai Rimvydą Sadauską. Stenica dešinė Nikolai Krasnovskio, Aurimas Turčinskas nenuilsintis. Turčinskas jungis dešiniojo kraštu, gauna perdamą, siunčia kamuolį baudos aikštę. Su Mačiuliu, jo labkartį gražius tikrai gali gerai perti kamuolį baudos aikštelę, tą ir daro, tenais baudos aikštelėje visiškai sunku suprasti, kur yra kamuolys, čia po kelių rikošėtų jis visgi atsidūrė mėlyną aprangą, kaip galima buvo ir anksčiau viską nuspręsti, arba jau po to galbūt atduoti perdavimą Mykolui Krasnovskiui, bet dar vienas šansas Mastianicai ir dar kartą Mastianica nesutatas nekinta ir dabar jau, na, ir tai būtų buvę super sudėtinga stumbrui įsigelbėti, bet neišnaudojus dar iš šio šanso, tai padaryti bus jau labai ir labai sunku. Laiko kamuolį savo ramiai jautė.